Gal dar pridėsiu tai, kad jūs matėte spalvotą vaizdą. Kas ką reiškia, galbūt, nežinau, čia ne per drąsų bus pasakyti, kad Lietuvoje pirmas spalvotas 3D vaizdas, kurį gali matyti, lietuviškas, sakykime, ne? Jis ir Lietuvoje čia ir padarytas ir nufilmuotas. Kitus vaizdus, juos geriausia yra žiūrėti nespalvotus, tuomet anaglifiniu būdu žiūrint to ciano ir raudono, raudono spalvotais filtrų akiniais. Kai nespalvota vaizda, tai viskas gerai, tu jį gerai matai, bet tokie dalykai kaip atsiradimas spalvų, jis iš karto, kaip sakyt, suvelia. Jo, suvelia. Vienoje akyje matosi raudona spalva, kitoje ne, kitoje mėlyna nesimato ir panašiai. Ir gaunasi toksai nelabai skanus dalykas. Tai yra pirmas toksai galimybė apskritai pamatyti spalvotą vaizdą 3D. Tai mes labai to džiaugiamės, kad čia tas vingis, reiškia, yra ir turi tuos akinius. Poromsinos. Nes buvo projekto šitos eigoje keletas testų, kai mes darėmės ne kino teatre, čia darėmės pas savo studijoje, įsitempim baltą ekraną, pasistatėm projektorių ir pabandėm. Ne, kažkas tai labai gerai suveikia. Taip, matosi, bet jūs neįsivaizduojat, kiek pradeda skaudėti galvą greitai. Sakykit, ar daug investicijų tai reikia šiandien? Jeigu skaičiuojant taip, kad, pavyzdžiui, ateini pas rekrymus ir sakai, kad man nufilmuokit, tai aš nežinau, mes gal tiek neuždirbsim. Jeigu komerciniam kainom skaičiuoti. Nu, tarkim, jeigu mums reikėtų ten, kiek jie gauna algos pastoviai, ir padalint va tai 9 mėnesius, padaug. Galima paskaičiuoti, paprastai 9 mėnesiai, minimo paimkit, kiek ten padaryta. Ir, aišku, didžiausia investicija tai buvo laikas, kantrybė. Aš manau, rankų darbas brangiausias yra tai šiuo atveju. Šiuo atveju, kadangi taip visi susiejom iš idėjos daugiau ir esam draugai ne tik šitam reikale, ir gyvenime, tai va, dėl to tokie dalykai ir pavyksta kartais. Ne pinigai viską daro. O pinigučiai. Arba daug pinigų. O jūsų koncertams galima popkornus nešti? Aš manau. Nu, aš bet jau nežinau. Gal Dainius atsakys? Jeigu kelias išėmė. A, tai tada nereikės.